Sveiki visi, sostinės krepšinio mokyklos podcasto. Žiūrovai, ačiū, kad žiūrite mūsų laidas. Stengiamės jūs nustebinti kas kartą, pakviesdami vis įdomesnių svečių. Ir šiandien čia eteryje Mindaugas Balčiūnas, Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius. Sveiki, Mindaugai. Labą dieną. Su Mindaugu šiandien kalbėsime apie tai, kaip vystosi Lietuvos jaunimo krepšinis, kaip sekasi rinkti jaunosius talentus tiek Lietuvoje, tiek jau ir už Lietuvos ribų ir kokios yra didžiausios Mindaugo svajonės Lietuvos krepšinėje. Bet pradėkime nuo pradžių, Mindaugai, kaip atsidūrėt krepšinį? Kokia buvo jūsų kelio pradžia? Mano pradžia krepšinėje buvo tokia, kurios aš linkėčiau kiekvienam vaikui. Tai buvo tokia labai tipinė, standartinė tų laikų, sakykime, kiekvieno jaunojo krepšininko, taip galim pasakyti, krepšinio mėgėjo kelias. Tai kada į mokyklą atėjo treneris, pakvietė į pirmą treniruotę, pirmoj klasėj. Ir aišku, faktiškai visi berniukai suėjo į tą salę, tuo metu aš augau šiaip Biržuose, tuo metu mes treniravomės tokioj turbūt dar tarpukarį statytoj senojoj Biržų krepšinio mokykloj ir ten salė dar buvo net pečiais kūrenama, atrodo, kad buvo labai senai, bet buvo labai smagu ir aišku po kelių treniruočių kaip ir daug kur būna turbūt pusė neliko iš tų, sakykime, didelį entuziazmą demonstruojančių jaunųjų krepšininkų ir aišku po biškį va taip ir pradėjom. Aišku, atsidarė naujos mokyklos, perėmė geresnės sales ir taip toliau, bet matot, dėl ko linkėčiau, dėl to, kad iš principo visiškai nevaržomai mes galėjom treniruotis, turėti salę, kiek norėjom, treneriai buvo puikus, entuziastai ir mylinti savo darbą, iš tiesų Biržuose, ypatingai, sakyčiau, net garasto gal palikimo tą kultūrą, iki dabar jaučiama. Treneris Kriaučiūnas, tarp kitko pirmas mano treneris tai buvo Jankauskas treneris, kuris yra Buzelio senelis. Mato Buzelio, taip. Jo mama, Kristina, sakykime, Jankauskaitė, dabar Buzelienė, irgi treniravos Biržus. Biržuose krepšinio kultūra buvo labai stipri ir dar dabar pamenu, kaip Garastas treneris atvežė Žalgirį į Biržus, nu tai ten jau tuo metu didžiausioje antros vidurinės salėje, na, sprogo ta salė, mūsų vaikus įvedė į pirmą, nu, prie linijos, į pirmą eilę pasodino ant žemės ir sakyta, ir aišku, atvažiavo Sabonį, Jovaišos, Garastai. Nu, tai buvo tos kultūros, sakykime, labai puiki išraiška, kada ne tik tai per televizorių, bet ir vietoj Biržuose buvo labai stiprus krepšinio judėjimas, jis ir iki šiol yra, bet, sakykime, gal šiek tiek progresas netoks, kokio mes visi norėtume. Tai toks kelias buvo, bet šalia treniravimuose, sakim, pas trenerį Algirdą Kriaučiūną, nuostabų krepšinio specialistą, ir jisai labai stengdavos mūsų įtraukti krepšinio kitas veiklas. Teisėjavimą, sakykime, organizavimą ir kitur. Tai nuo 16 metų aš jau pradėjau dirbti Biržų krepšinio, nu, tad sporto mokykloj, krepšinio trenerio, etatiniu. O supratot, kad nebusit krepšininkas geras, ar Na, žinot, gal ne, vis tiek visi svajojam čia apie didįjį krepšinį, bet tai ir yra, sakykime, labai puikus momentas, kada turbūt supranti gal net, nežinau, 24-5 metų, kad netapsi to krepšininku, nu, tokiu jau tikru, gal šiek tiek anksčiau, aš tą supratau studijų laikais. Kaune, ar ne? Kaune, jau, kai mokiausi sporto universitete, tuometiniu KKI, bet iki tol tai tikrai svajojau tuo krepšininku būti ir tai yra labai gražu ir stojau po to į krepšinio trenerio specialybę, nes pats jaučiau, kad tikrai labai noriu būti su krepšiniu, bet šalia to, sakau, realizavau save ir vietinėse ten varžybose kaip teisėjas, kaip organizatorius, na, po to treneris galbūt Algirdas Kriaučiūnas pamatė, kad tiesiog gyvenu tuo krepšiniu, pasiūlė treniruoti vaikus ir va taip krepšinis iš principo mane supo kiekvienam žingsnį. Ir tai buvo
labai gera istorija ir, ir sakykime, netgi galbūt gal pavyzdinė istorija bet kuriam vaikui, kuris pradeda krepšinį, dėl to, kad savirealizacijos kelių krepšinį yra žymiai daugiau negu tik tai žaidėjas ar treneris netgi. Labai normalu, kad kiekvienas jaunas krepšininkas nori žaisti NBA, Eurolygui, Žalgirį, Rytę ir, ir kitose komandose, bet su laiku pasirinkimų spektras tik plečiasi ir, ir ypatingai, sakyčiau, tos pasirinkimus turi miesto vaikai, dėl to, kad vat, gal vėliau pašnekėsim, labai trūksta šalia krepšinio žaidėjų, trenerių, kitų krepšinio žmonių, sakykime, kitų krepšinio specializacijų, specialybių ir panašiai, kaip teisėjas, ypatingai trūksta vadovų arba vadybininkų krepšinio. Ir, ir tai yra puikus kelias vien dėl to, kad Lietuva yra labai pažangi ir žinoma krepšinio šalis, sakykime, jau pasauliniu kontekstu ir lietuvis krepšininkas arba treneris arba kitoks, sakykime, kitos specialybės atstovas krepšinio, jis turi labai didelį pranašumą prieš bet kurį savo, sakykime, konkurentą. Dėl savo tautybės, taip, taip, dėl savo tautybės, taip, taip, patinkiausia. Mindaugai, kodėl iš tikrųjų pradėjote 16 metų dirbti treneriu, studijavo treniravimą ar ne, bet pasirinkot krepšinio vadybininko kelią? Kas lėmė šitą sprendimą? Lėmė likimas galbūt, dėl to, kad pats turėjau ir, ir, ir teisėjų licenciją, ir teisėjavau, ypatingai Kaune, turėjau ir trenerio, ir turiu trenerio išsilavinimą, mokslo krepšinį dariau, apsakinu, disertaciją. Tai vadyba buvo labai, sakykime, taip, taip sąlygota to, kad visų pirma aš atėjau ir gavau pasiūlymą dirbti Lietuvos krepšinio trenerių asociacijoje. Dėl to, kad buvau doktorantas Lietuvos sporto universitete ir, ir tyrinėjau krepšinį ir, ir reikėjo generalinio sekretorio trenerių asociacijai, o ten, aišku, ne vien metodinė pusė, bet ir vadybinė pusė. Ir, ir visai neblogai pavyko, sakykime, tie pirmi metai, tiesiog trenerių seminarų lankytojai buvo laimingi organizacinė tvarka, didėjo skaičius lankančiųjų trenerių, na, pagrindė iš Lietuvos ir iš užsienio, ir, ir iš tiesų tada, tada buvo bumas, po 400-500 trenerių į trenerius seminarus važiuodavo. Ir sakykime, nu, ta va tokia sėkmė galbūt šiek tiek leido pastebėti mane. Ir, ir, ir gavau jau 2005 metais pasiūlymą ateiti į Baltijos krepšinio lygos direktorius poziciją iš Germo Šarūno Kliokio. Tada tuo metu mane parekomendavo dabartinis federacijos prezidentas Vidas Gedvilas, jis buvo LSU prorektorius tarp kitko ir mes su juo ten pradėjom tas veiklas pirmas. Tai taip, kad nu, treneris Edas Nickus, aišku, buvo aplinkui visą laiką, mus labai traukdavo. Tai, tai ta krepšinio aplinka yra labai tokia pozityvi ir, sakyčiau, skatinanti atsiskleisti. Ir, ir, ir saviraiškos kelių yra, kaip minėjau, labai daug. Nu, ir tada jau Baltija, ir, ir tada federacija, ir, ir taip. Mindaugai, įspūdinga, kai 25 metų, tiek jums buvo tada, kai mes susipažinom, pirmą kartą aš tuo metu buvau žurnalistas jaunas, jūs jau Baltijos krepšinio lygos direktorius, vėliau krepšinio federacijos generalinis sekretorius, vadovavote didžiausiam šimtmečio įvykiui FIBA krepšinio čempionatui Lietuvoje 2011 metais, vėliau įkūrėte netgi savo tarptautinį krepšinio universitetą. Kas leido taip greitai aukti ir kilti aukštyn? Galbūt, na, sakykime, tas ankstyvas ateimas į, į, į atsakingas pareigas, jis turi savo kainą. Tai, tai žinoma, kad tai buvo daug streso, daug pergyvenimo ir, ir ypatingai Baltijos lygoje vieną dieną, sakykime, ant sienos klijuoji Žalgirio ryto, tuometinio Lietuvos ryto žaidėjų plakatus, o čia vat, po mėnesio jau ten turi su jais valdybos posėdį sėdėti ir, ir jiem atsakinėti. Iš tikrųjų, tai labai, labai sudėtingi metai buvo savirealizacijos prasme, dėl to, kad tuo metu valdyboj buvo, nu, pavyzdžiui, Jonas Vainauskas ir, ir, ir Gedimės Navikauska, Žalgirio vado ir kiti, aš jau nešneku, kad, sakykime, ir Latvijų ir Estų atstovai taip gana kritiškai žiūrėdavo į mane tuo, tuo metu ir, ir, ir tos patirties tikrai neturėjau, galiu pasakyti atvirai, vadybinio išsilavinimo aš neturiu.
Ir tai yra mano tikrai silpnoji pusė. Bet kaip matot, tas nelimituoja tavęs, jeigu turi daug noro. Ir meilės krepšinį. Taip, ir meilės galbūt tam darbui. Tai iš tikrųjų tuo metu perprast visą vadybinę virtuvę man reikėjo gana greitai ir tai kaina labai daug streso. Tikrai atvirai sakau, ir buvo net sveikatas užlubausi ir visą kitą, bet labai gal norėjau, galbūt tiesiog turėjau tokią aplinką, kuri padėjo tą perprasti ir kai jau perpratau, aišku, Baltijos lygos pirmas sezonas ypatingai buvo sudėtingas, antras jau tikrai labai geras ir trečiam aš jau gavau pasiūlymą ateiti Lietuvos krepšinio federaciją. Tai šiuo atveju gal reikia drąsos, gal biškį avantiūros, gal aišku labai didelio noro ir viskas yra realizuojama. O Lietuvos krepšinio sistema yra tokia decentralizuota, sakykim, kad tikrai pastebės kiekvieną talentą. Kiekvieną žmogų, kuris įsitraukė ir mes ne čia dienai turim tokių, sakykim, vakansinių pozicijų, kur tikrai ieškom gabių vadybininkų, kurie nebijotų tos atsakomybės ir klubų kontekste, ir lygų kontekste, ir galbūt projektų kontekste. Ir aišku, dabar šiais laikais, kai vadybos, sakykime, na, toks realizavimas įgauna žymiai platesnė reikšmė, ne tik tai, sakykime, kad dėjimas pasiremėjus, bet tu pats kuri įrankius ir tu jos, sakykime, pardavinėjai, ir ypatingai technologijos tą dalyką leidžia, tai sakykime, jaunoji kartai, sakyčiau, sąlygos yra lengvesnės savęs realizavimu. Tai kiekvienas gali tą kelią pasirinkti ir aš labai skatinčiau, iš tikrųjų, labai skatinčiau jaunuolius ir merginas, sakykime, bandyti save. O bandyti save nuo paprasto savanoriavimo. Aš manau, kad ypatingai Vilniui, žinant, kiek krepšinio organizacijų yra, kiek renginių vyksta, tiesiog pasibandyti ar vadyboje, ar šalia trenerio, jeigu ar ypač teisėjavime, kur be galo trūksta teisėjų. Ir matot, tais laikais faktiškai tas savanoriavimas tikrai buvo visiškai nemokamas. Šiuo metu, sakykime, ypatingai didžiosiuose miestuose, jaunimas gali labai solidžią algą užsidirbti per šituos vat, pradžiai, aišku, talento parodymus, bet po to, jeigu tik tai kompetencija yra, iš karto yra apmokama. Tai savirealizacijos galimybės yra žymiai didesnės šiai dienai ir aš manau, kad visi gali save atrasti tam kontekste. Na, taip, aš irgi palinkėčiau tiem krepšininkam. Aišku, žinau, kad visi svajojat būti krepšininkais, bet nebijok kitose svajonėse išlipti iš tos komforto zonos ir iš tų krepšininko profesionalo batelių ir pabandyti tas specialybės, kaip sako Mindaugas, nes niekada negali žinot, kada vyks trauma ar kaip klostys kitas jūsų gyvenimas, laik svarbu turėti planą B ir Mindaugas puikiai jo pavyzdys įkvėpia ir parodo, kaip gabus vaikinas iš mažo regionų miestelio, sakykim, jis dabar vadovauja didžiausiai krepšinio organizacijai Lietuvoje. Mindaugai, tai yra maloni privilegija ir didelė atsakomybė? Na, atsakomybė visų pirma. Ir žinot, krepšinis yra toks socialinis reiškinys, iš kurio labai daug tikimasi sportinių rezultatų visų pirma. Čia neužtenka dalyvauti, čia reikia laimėti. Ir vat, ką tik, sakykime, pasibaigė moterų vat, visa atrankos tas etapas, jis nebuvo sėkmingas, pergyvenam, atvirai pasakysiu, pergyvenam, analizuojam, bet tai yra vėlgi kelias į sėkmę ir be tų pralaimėjimų, be savikritiško požiūrio, savianalizės nebus ir laimėjimų. Tai šiuo atveju dabar, aišku, man jau čia, sakykime, federacija, aš jau 9 metus, jeigu su pirma kadencija, tai man jau tai nėra nauja virtuvė. Ir dėl to žymiai lengviau. Dabar kaip tik tai, sakyčiau, ambicijos yra žymiai platesnės, negu prieš tai. Mes dabar einam į užsienio projektus labai rimtus ir dabar skrendam į Taivanį, tenai padarysim labai didelį projektą. Nu, aišku, laikmetis toks, kada Lietuvos krepšinis gali būti globalizuotas ir tai yra dar vienas šansas jaunoji kartai. Dėl to, kad dabar gali save realizuoti ne tik Lietuvoje, o užsienyje yra dar daugiau galimybių ir ypatingai, vėlgi, viskas matuojama tavo kompetencija. Jeigu tu turi tą darbo etiką, žinias, kultūrą, visą kitą, tu tikrai rasi labai puikų darbą krepšinį. Jokios abejonės, jokios. Tiek, kiek reikia trenerių, sakykim, Azijoje, tai Lietuva nepajėgi, kaip sakyt, paruošti. O kiekvienas
jaunasis žaidėjas visų pirma gali tapti treneriu dėl to, kad jisai jau turi tą krepšinio kultūros suvokimą, Lietuvos krepšinio kultūros, treniravimo. Matęs daugybę dėlių rungtynių. Ir šiaip supranta, kas yra jaunojo žaidėjo rengimas, nes Lietuvos krepšinio stiprybė yra Lietuvos treneriai. Nuo trenerio, vat ir treneris Garastas labai dažnai sako, jeigu nebus trenerio, nereiks ir vadybininko, nereiks prezidento, nereiks nieko, nes nebus žaidėjų. Žaidėją parengė treneris ir kiekvienas žaidėjas, jaunasis, gali tapti treneriu žymiai lengviau negu bet kurio kitoj pasaulio šaly. Dėl to, kad jis yra šitos kultūros produktą. Ir jau turi background 10-12 metų, jeigu žaidė krepšinį, taip, jis jau ateina mokytis nebe pirmo kurso studentas. Neformalios kompetencijos, taip. Kurios yra labai vertingos. Labai ne visą laiką mes vertinam tai. Aš irgi labai sutinku, o kalbant apie Lietuvos krepšininkus ir krepšininkes, daugiau, jūsų matymų, kuo labiausiai trūksta mūsų dabar talentams, kad mes būtume vėl pajėgus grįžti į tuos laikus, kai Sidnėjaus olimpinėse žaidinėse per plauką nenugalim JAV svajonių komandos, arba 2004 metais esam tarp geriausių olimpinių žaidinių komandų įveikdami Ameriką. Iš tikrųjų, tokių rezultatų jau pasigendam, tiek moterų rinktinė apskritai yra dugne praktiškai rezultatai, ką jūs radot sugrįžęs po pertraukos į federaciją, ar ne? Į vyrų komandą irgi jau eilę metų nelaimė medalių. Ko trūksta? Na, žinot, trūksta gal šiek tiek kantrybės, aš manyčiau. Dėl to, kad, pavyzdžiui, kurį laiką jau nebuvo tokių stabilių rezultatų ir jaunimo krepšinį. Praeiti metai parodė, kad Lietuva yra absoliuti elito komanda, nu, bendrai prasme, šnekant, jaunimo tarpe. Mes iškovojom faktiškai visos Europos, nu, ten pirmenybėse medalius, ten nešnekant apie 18, kurie aplamai gabiausia kartą buvo, jie turi auksą laimėti, nu, taip susiklosti. Merginos taip pat iško. Tai mes esam šiai dienai, pavyzdžiui, penktoje vietoje jaunimo, vaikinų tarpė, pasaulyje. Aš esu tikras, kad po dviejų vasarų būsim trejetukė. Esu tikras. Tai žinot, tas, sakykime, palaipsniui perina ir į suaugusių krepšinį. Suaugusių krepšinį, jo, mums dabar taip, praeiti metai parodė, kad mes esam per du metimus nuo medalių, nu visą laiką, nu mes prieš ispanus per vieną metimą, prieš slovėnus per kelis metimus pralaimėm, tai čia tik tai patirties ir kantrybės klausimas, aš tikiu, kad mes tą susitvarkysim ir kitais metais iš tiesų mes jau pretenduosim realiai sakyti tuos medalius. Dabar moterų krepšinė, aišku, yra ilgesnis procesas ir žymiai platesnis spektras veiksmų yra daromas nuo atrankų skatinimo, sakykime, ieškojimo talentų iki centrų. Nu, tokia šabloninė strategija. Čia joks nėra išradimas, čia šalis taip daro ir mes tą taipogi įgyvenėm. Tai kaip parodė, vat, praeitos rungtynės kelios ir su prancūzėm, kurios absoliutus elitas yra pasaulyje, mes vėlgi per kelis metimus nuo pergalės esam. Tai pilna salė žiūrovų. Jo, ir dar susidomėjimas ir visą kitą. Tai aš neskaitu, kad mes kažkur užribį esam. Tikrai nesam tenai. O elite, sakykime, mes sugrįšim labai greit, tikrai labai tikiu medalių pavidalu. Dėl to, kad mes, jo, vyrai stabiliai dalyvauja čempionacijų Europai, pasaulio ir panašiai. Moteris, aišku, vat, nepasisekė, bet mes turim minčių, kaip tą realizuoti ir kitaip, sakykime, jau vadybiniais sprendimais, tai reiškia, paimant čempionatus. Tai mum tiesiog... Kad žaisti namuose ir savo sienos padėti. Taip. Bet kalbant apie tos gerus rezultatus. Tam, kad rinktinės tiek moterų, tiek vyrų siektų gerus rezultatus, labai svarbu talentai, ar ne? Krepšinis keičiasi, evoliucionuoja ir jis dabar tampa daug individualesnis, ar ne? Luka Dončičius vienas gali pakeisti iš esmės Slovenijos komandą ir nuvesti ją Europos čempionų titulą. Atrodo, kad žiūrint Eurolygos komandų sudėtis stiprių dominuojančių lietuvių tokių talentų, mes neturime daug. Teisingai, aš suprantu, apie ką aš nekat, ir čia teisinga filosofija, sakykime, individualybės šiam laikotarpiu yra prioritetas, jeigu taip žiūrėt, individualiai stiprus krepšininkai. Bet vėlgi aš grįžtu, kad negyventume vien tuo, mes turim suprasti, kad Lietuvos krepšinio kultūra ir sakykime, bendrai komanda buvo vis laik stipri komandiškai.
Sakykim, kad ir jo, buvo Sabonis, buvo Marčiulionis, sakyt, bet žiūrėkit, keitės kartos ir tie medaliai visą laiką išliko vien dėl komandos stiprybės, sakykim. Tai aš ne vien noriu pasakyti, kad ten mes turim dabar ieškoti tik tai va, tokių Dončičių. Dončičius nėra sistemos produktas, mes tą supratome. Jokičius nėra sistemos produktas. Jeigu galėtų, nukopijuotų Kinėje jau senai visas metodikas ir ten, bet va, jie nesugeba. O kaip, ką reiškia sistemos produktas? Sistemas ir nesistemos, tai reiškia tiesiog labai talentingas tai sporto šakai na, jaunuolis, tiesiog aplinkybių kažkoks sutapimas, kad jisai vat, atėjo į krepšinį, turi visus duomenis ir jisai dominuoja savo fiziniais visų pirma duomenim, aišku, IQ krepšinio, nu ir po to tik eina technika ir taktika, suprantat. Tai sutapo visos. Jo, sutapo, tai Sabonis irgi, jeigu mes galėtumėm klonuot, kaip sakyt, Sabonį metodikos prasme, mes tą padarytumėm, bet tokių nėra metodikų. Ir į ką mes atsisukam, tada nebejotinai mes turime ieškoti išskirtinių talentų ir mes tą darom. Sakyčiau, vaikinų krepšinį tai labai natūraliai vyksta, merginų krepšinį na, mes forsuojam, sakykime, tokiais gal dirbtinais keletą. Kaip jūs ieškote talentų? Paprasčiausiai merginų pasamdėm 4 žmonės, 4 puikiai žinomus specialistus, įskaitant Jocytės tėvą Alvydą Jocį, kuris jau dirba federacijoje, kaip tik vadovauja tai programai, ir nutarėm pertikrinti visas Lietuvos mokyklas. 7-8 klases, nuo kada jau galim į centrus vežti ir panašiai. Ir suprantat, tai yra apie 10 tūkstančių merginų. Mes paskaičiam. Nu, mes galvom, imtis. Imtis. Iš 10 tūkstančių merginų tikrai bus 10 super talentingų. Nu, žinot, krepšinį yra kaip ir kitos. O yra kažkokie nustatymo testai, kaip jūs atseksit, kad juos super... Pradžiai labai paprastai. Jeigu yra fiziniai duomenys, jeigu yra antropometriniai duomenys, ūgis, rankos ir panašiai, ir noras. O 3 parametrai, suprantat. Ir viskas, ir to užtenka pradžiai. Nu, yra kokios proporcijos, puikiai žinot, kad iš 100, jeigu 10% bus tikrai talentingų tai sport šakui, vienas bus super talentingas. Tai tikimės, kad iš tos imties vis tiek mes 20-30 gabimės. Šiandien kalbėjom su Rūteniu Pavlauskui, pietavom naujausių tyrimų, rodo, kad iš 1000 vaikų vienas yra super talentingas. Iš 10 000, jeigu dar 10 jūsų būtų, tai mes tie būna viena ar dvi ir tai bus gerai. Na, talentai, tai mes apibrėžėm kaip žaidėjas, kuris jau patenka į Žalgirį, Rytą, Lietkabelį. Eurolyga, Eurocupas, NBA, tokių žaidėjų. Nes dabar pasikeitų sistemai FIBA į rinktinę jau nebeatvažiuoja geriausi žaidėjai. Žinot, aš taip, buvau ir pats labai nemažas skeptikas šitos langų sistemos. Tuo metu dar buvau FIBA valdyboj ir aš atvirai sakiau prieš. Bet žinot, kartais nepakeisi, sakykim, upės tiekmės ar politinės valios, kaip sakot, ir visą kitą, teko susidurti su tą sistemą ir dabar aš vėl bandau ieškoti pozityvių tos sistemos dalykų. Tai jeigu žiūrėt, vat, pastarėjai langai, na, pastarėjai 1,5 metų, kiek aš jau čia gyvenu su tą sistemą, sakykime, vyrų rinktinė, tai aš sakyčiau, kad Dimšos, Biručio, to pačio Brazdeikio, dar visos eilės krepšininkų pasitikėjimas, jis užaugo rinktiniai, va šitoj va, langų rinktiniai, kada tu tikrai esi pilnai atsakingas už be galo svarbų rezultatą, kvalifikaciją. Tu žinai, kad jeigu neišeisi arba nesužaisi arba nepasieksi pergalės, tai nėra tavo tik tai klubo ar tavo reikalas, tai yra Lietuvos reikalas. Tai yra, na, siekis visos šalies ir sakyčiau, ta atsakomybė duoda labai mobilizaciją ir brandą žaidėjam. Taip kaip dabar atrodo šitie žaidėjai Eurolygoj, jie yra visiškai to lygio krepšininkai, bet prieš metus jie tokio nebuvo, jeigu atsimenat, ar Dimšo ten nelabai kas varsydavo, ne tą patį Birutį. Ir suprantat, tai aš vėl žiūriu, kad yra tramplinas tiem jauniem žaidėjam pasireikšt ir parodyt save. Na, sakykim, dabar net tie Eurolygos žaidėjai, vat, pasakysiu taip, atvirausiu, jie nori žaisti ir jeigu klubas, pavyzdžiui, tik tai leidžia, jie mielai atvažiuotų. Nu, aš dabar nenoriu pavardėm minėti, taip. Bet į šitą langą mes turėjom lietuvių Eurolygos krepšinio labai norinčių atvažiuoti.
Dėl to, kad jie mažiau gauna žaisti savo, komandas. Savo komandas ir jiems čia puikiai platforma. Vis tiek atvažiuoja čia 10 dienų tokia koncentruota stovykla, jie išvažiuoja pasikrovę iš tikrųjų. Nu, yra aplinka. Savo šaly, savo, tai, kurie pasilgė. Tai, tai aš vėlgi sakyčiau, kad yra, yra pozityvių momentų šitos sistemos. Aišku, mum paprašiau šnekė dėl to, kad mes turim imti pačių elitinių krepšininkų žymiai didesnį. Na, elitinių, tai aš sakau, ir kaip sakyti, LKL ir panašiai. Bet aišku, kitom šalim nu žiūrėkit, dar Turkija iš vis nesikvalifikavo, toliau Serbija dar nesikvalifikavo ir dar yra visa eilė šalių, kurios neišsprendė taip sėkmingai kaip mes, bet nu, džiaugios, kad taip viskas mums susiklos. Taip, kad yra ir pliusų šitos. Na taip, na grįžtant į vaikų krepšinį, jūsų manimų, ar kodėl talentingiems krepšininkams verta likti Lietuvoje? Ir apskritai, ar verta likti Lietuvoje, nes jau dabar į mūsų akademijos vaikus 15-16 metų Italijos, Ispanijos klubai atakuoja? Taip, nu žinot, atvirai pasakysiu objektyviai, nėra geresnės sistemos pasaulyje negu Lietuvos. Ir tai yra labai pamatuojama. Jeigu jūs paimsit imti, kiek turim krepšininkų ir kiek mes išaugime elito krepšininkų, nu ir bendrai, sakykime, reitingus, laimėjimus ir panašiai, Lietuvos sistema yra efektyviausia, veiksmingiausia. Tai reiškia, kad jeigu tu tik turėsi talentą, Lietuvoje tave pastebės, įtrauks galbūt pradžioje regionė, ten pasižymėsi nacionalinę, po to LKL ir tu taip kilsi. Buvimas to legionierium irgi ten nėra pats, sakykime, taip rožiam klotas kelias arba pats tiesiausias kelias į elitą. Dėl to, kad Lietuvoje lietuvių visą laiką paglobos, prižiūrės, padės ir panašiai, tavęs neįstatys tik tai kaip kažkokio rezultato, sakykime, darimo arba ne, sakymo. Bet kalbant apie jaunus žaidėjus, ar ne, jeigu jisai lieka Lietuvoje, jam arba tenka važiuoti į mažus miestelius NKL, Šilutė, Mažeikius, žaisti, jeigu jau jisai išauga, tarkim, jaunimo sistemą Ryto, Žalgirio ir Klaipėdos, ar ne, neusikabina, ir dažniausiai neusikabina į vyrų komandą, nes tarp LKL ir NKL, na, skirtumas yra didžiulis ir labai nedaug žaidėjų, tik Jonas Valančiūnas galėjo greit pakilti nuo dublerių komandos iš karto į pagrindinį ir gauti minučių. Tuose klubuose nėra daug jaunų žaidėjų. Ne, kaip motivuoti, kokias federacija turi svertus motivuoti klubus ir komandas, labiau rūpintis jaunais lietuvių žaidėjais, neįsigyjant legionierius, kas dabar yra pigiau? Ir kas... klausimas, labai savalaikis klausimas, dėl to, kad mes sukam galvą dabar kaip jaunint lygas. Nes lygų jaunimas yra vienas didžiausių prioritetų klubinio krepšinio vystymą. Ir pasakysiu, kokie siūlymai ateina, nes mes diskutuojam su klubais ir panašiai. Na, pavyzdžiui, kad jeigu neviršyje amžiaus vidurkio tam tikro, ne, nu pavyzdžiui, kaip pavyzdį, pasakysiu RKL, jeigu neviršyje, pavyzdžiui, 20 metų, tai tiesiog ta komanda nekrenta iš divizionų. Vat yra toks pasiūlymas. Ir aš manau labai logiškai. NKL, pavyzdžiui, jeigu neviršim gal 22 metų, tai suprantat, tai suteiktų tam tikro saugumo, nes visi nori žaisti visą laiką aukštesniam lygiai. Ir tai yra natūralu. Tai mes ieškom saugiklių vat, būtent tom komandom ir jie bus padaryti. Dabar kitas dalykas, sakot, ten regionai, nu aišku, periferija, teisingai, Vilnius, Kaunas, Klaipėda, galbūt tie dėjai miestai, nu, Panevėžys, Šiauliai, Alytus, galbūt, važiuoti ten Jurbarką. Ar kurie Birgus, neturi universitetų sąlygų mokytis, gerinti krepšinį. Tai čia irgi yra sprendimo, aišku, gal ne visą laikį jie tokie patogus. Dabar, aišku, universitetai, mes ir pats atidarinėjom dvi studijų programas, Klaipėdoje ir Šiauliuose. Vien tam, kad krepšininkai arba krepšinio, sakym, žaidėjai galėtų mokytis distancinių būdų. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, sakyčiau, jaunai asmenybei be galo svarbu, na, jaunai, tai aš sakau, nuo 18 galbūt iki 22 metų tas perinamasis laikotarpis iš vaikų, ten jaunių krepšinio į suaugusių, reikia žaisti. Nu, netilps visi Ryto, Žalgirio ar ten Neptūno dublerių, čia reikia tą suprasti. Bet Biržam ar Jurbarkui ar dar kažkur Šilutėj visą laiką reiks tų žaidėjų. Ir jeigu tik tai bus pakankamo lygio žaidės, jis gaus žaisti, o tai yra esmė, kas yra na, to amžiaus krepšininkui svarbiausia. Tai tikrai nesakyčiau, kad reik bijot nuvažiuoti į tuos periferijų klubus ir plus, kad visokių tų dabar formatų yra, aišku, kiti tik treniruotės atvažiuoja, ar rungtynės ten kelias treniruotės į rungtynės, na, bet varžybinis procesas tai yra turbūt faktiškai
na, viena iš dviejų pagrindinių daugiamečių krepšininkų rengimo sudėdamųjų dalių kartu su treniruočių procesu ir žaist reikia. Tai taip, kad kartais reikia ir pasiaukot, aš sakyčiau, arba ieškot formatų tokių bendradarbiavimo su komandom, su klubais, kas leistų tą saviraišką konkrečiai kaip žaidėjo atskleis. Tai sakau, darom saugiklius jaunimą globojančiam arba jaunimą būrintiem klubam, kad jie saugiai jaustus. Antras dalykas, studijų formatus kūrėm naujus ir sakyčiau, kad tinklas tas klubinis Lietuvos na, tikrai leidžia susirasti savo komandą kiekvienam žaidėjui. Savo pagal savo lygį. Ar pagal savo lygį. Na, iš tikrųjų, mūsų laikas labai sparčiai ir tai pabaiga labai plati diskusija ir turim begalę dar klausimų, kuriuos, manau, aptarsime ir tame podcast'e ir pabaigė toks paskutinis klausimas. Mindaugai, pats esate tėtis ir žinau, kad ir jūsų vaikai žaidžia krepšinį. Kokie būtų patarimai tėveliam, kurie nori, kad jų vaikas žaistų rinktinį ir svajoja apie tą, kad vaikas pasiektų savo svajonę? Nes kiekvienas vaikas apsivilkęs karį marškinėlius ar ne, ar ten Sabonio, jis turi tą viltį ir idėją žaistų už Lietuvą ir kad įrodytų per televiziją, jį žinotų fanai. Tai nenustot svajot, turėt kantrybės ir pasitikėti treneriu. Nes, sakykim, tėveliam dažnai pritrūksta kantrybės. Jie savaip mato savo vaiką kaip geriausia, kaip galbūt nepilnai išnaudojama, kaip žaidėja ir panašiai. Tai, sakyčiau, tikrai reikia pasitikėti visų pirma treneriu. Treneriai yra labai kompetitingi Lietuvos, tikrai žino, kas yra žaidėjų rengimas, daugiametis rengimas ir, aišku, ne visą laiką, kaip sakyti, yra tos sąlygos kiekvienam ir žaisti tiek ir atsiskleisti ir visa kita, bet sakyčiau, krepšinis tikrai kiekvienam suteikia tą šansą, kiekvienam žaidėjui, anksčiau ar vėliau. Ir tai, kad kartais labai noris to greito rezultato, tai tas vadimas forsavimas techninio ypatingai rengimo kartais pakenkia to žaidėjo karjerai. Reikia jaunai asmenybei leisti labai natūraliai bręsti ir fiziologiškai, ir psichologiškai. Tai visos Lietuvos krepšinio mokyklos, ir aš tiesiog noriu pasidžiaugti jūsų krepšinio mokyklą čia, ir ta proga, ir ne tik ta proga, kaip didžiausia, ir turinti labai stiprų trenerių kolektyvą, darantį didžiulį darbą Lietuvos bendrai krepšinio sistemai. Tai esat pavyzdys, nebejotinai, ir jūsų treneriai tikrai yra puikus, jūsų treneriai laimi Europos čempionatus, medalius laimi ir panašiai, tai nuostabi organizacija. Tai tiesiog norėčiau palinkėti kantrybės ir pasitikėjimo. Rezultatas ateis. Ir kaip sakiau, po vaikų krepšinio pasirinkimų yra tiek, ir kaip žaidėjui tobulėti, ir kaip šalia, sakykime, krepšinį esantiem žmonėm, treneriam, vadybininkam, teisėjam ir panašiai. O krepšinėje gyvenimas yra labai įdomus. Ir labai daug galimybių duodantis pačiam, sakykime, jame dalyvaujančiam asmeniui. Tai taip, kad tikrai labai linkėčiau, kad kuo daugiau tėvelių skatintų savo vaikus būt krepšinio profesionalais, nebūtinai žaidėjais, toli gražu dėl to, kad žaidėjai tampa, tie elitiniai tampa vienetai, bet tokį, sakykime, kokius socialinius ryšius susikūrė žaidėjai, būdami toj sferoj, kiek karjeros galimybių toliau, netgi mokslų, sakykime, išsilavinimo kontekste, kiek galimybių, tai yra nuostabi sistema ir tikrai palinkėčiau maksimaliai jas realizuoti, visas galimybės. Na, labai gražus palinkėjimas, ko pradėjom, tuo ir baigėm apie Mindaugo kelią ir kaip sėkmės pavyzdį pateikėme jo karjerą. Mindaugas sako, kad nuosekliai dirbant ir labai mylint krepšinį galima pasiekti irgi tokių pat aukštumų ir nebūtinai krepšinio aikštelėje. Ačiū Mindaugai jums, kad šiandien apsilankėte SKM podcast'e. Ačiū žiūrovom, kurie stebėjote mūsų laidą ir tikiuosi, kad Mindaugą ateity mes dar galėsime pasikviesti ir aptarti dar daugybę kitų temų. Su malonumu. Ačiū. Ačiū visiems.